Sveiki, bičiuliai. Esu Kaune, atlikinėjom automobilio patikrą. Gavom užsakymą patikrinti 2018 metų Toyota Aurisą 1,8 litro hybridukas. Tokia va spalvelė. Ir tokia truputėlį su chameleonu. Nežinau, ar perduos jums telefonas, bet tai šviesesnė mėlyna, tai tamsesnė, žiūrint iš kurios pusės pažiūrėsi. Tai va, tokia mašinėlė. Kėbulas originalus, dažytas tik tais galinis buferis. Kas gerai yra su tuo automobiliu, bičiuliai, tai kad automobilis yra neturėjęs jokio eismo įvykio. Ir su 45 000 rida. Esu sakęs ne kartą savo video, kad jeigu automobilis yra su itin maža rida, kaip šiuo atveju, tai dažniausiai jisai būna parvažiavęs po avarijos. O čia ne po avarijos, panašu, kad po lizingo. Eisiu dar su pardavėjais pasikalbėti, bet garantuoju praktiškai, kad čia bus tiesiog po lizingo Aurisas. Tai va, turim tokias sėdinėlės, parankiukas lankiojantis, režimai, na ir kaip sakant, visa kita. Kas liečia komplektaciją, tai čia kažko įspūdingo nebus. Yra galinio vaizdo kamera, tvarkingai krauna hibridas bateriją, viskas gerai. Multifunkcinis pilnai vairas, linijų asistentas, susidūrimo prevencijos asistentas. Nu ir ką, ir gana, kaip sakant. Kai per daug prikišta, irgi negerai. Aišku, juokauju. Kuo daugiau, to smagiau. Bet vėlgi, automatiškai neužmirškime. Kuo daugiau elektros, tuo daugiau ir gedimų. Kaip ir sakiau video pradžioje, čia atliekame automobilio patikrą. Neieškau šitam klientui automobilio, o tiesiog tikrinu jo išsirinktą. Taip, kad jeigu jam šitą komplektaciją tinkanti, tai valio, kiekvienam savo poreikiai. Teisingai, bičiuliai. Nu ir ką, bičiuliai, jeigu turite įsirinkę automobilį irgi ir norite įpirkti, nežinote, ar vertas dėmesio ar ne, tai atsiųskite skelbimo nuorodą mums, įvažiuojam auto Facebook puslapį, pasitarsim viską, patarsiu, ko galėsiu ir, kaip sakant, jeigu viskas tvarkoj, nuvažiuosim, patikrinsim automobilį ir arba išsklaidysime jūsų abejonės, arba jas patvirtinsime. Taip pat neužmirškite užeiti į mūsų Instagramą, važiuojam auto, ten rasite kasdienybę mūsų, tai yra keliamus trumpus video bei nuotraukas iš pačių auto patikrų. Visą laiką yra ką pamatyti, bičiuliai. Kiekvieną dieną paspausite follow, kad, kaip sakant, nepraleistumėte nieko. Ačiū visiems už dėmesį. Na ir ką, susimatysime sekantį kartą.